gyventi reikia taip ir elgtis reikia taip, kad nesargdinti savo kūno. Jį sveikatinant, gyvensena taip pat turėtų būti sveikatinanti. Aišku, svarbus labai judėjimas gyvensenoje, ar ne? Kadangi mes daug užsisėdime, daug ir prie kompiuterio, ir šiaip darbuose, biuruose, reikia padėti savo organizmui. Juk jisai, pažiūrėkite, kūnas pats gydosi tiesiog ir žaizdos pačios užgyja ir užsitraukia, visokie randai netgi išnyksta ir tik tai reikia jam padėti ir jokių būdų netrukdyti. Ir kaip mes trukdom neteisingu maistu, neteisinga mityba ir neteisinga gyvensena. Taigi reikia judėti sveikatinančiai, nes galima judėti sargdinančiai, tai būtų, atsiprašau, bet profesionalus sportas, kol jaunystėje gal jisai dar nekenkia. Bet tam tikrą laiką reikėtų paskui susimastyti, jeigu jau prasideda problemos, reikėtų susimastyti. O toksai sportas, kuris atpalaiduoja, kuris skatina virškinimą, nes atpalaiduotas kūnas, atpalaiduotas protas, atpalaiduoja ir vidinius organus ir gerai virškinimas vyksta. Taigi toks sportas, kaip, kuris atpalaiduoja, tai pavyzdžiui, jogos pratimai, asanos, arba patys atsipalaidavimo pratimai. Toks sportas, toks judėjimas yra sveikatinantis.